72 metais, Liepos 9 dieną, nusileidau lėktuvu Vilniuje. Šiandieną kalbėdamas su jumis dar jaudinosi, prisiminęs tą reiškę momentą. Vienu metu pagalvojau, ar aš dar Rusijoje, ar aš esu Lietuvoje. Ir staiga reiškia girdžiu, tu rupužiak, nusigėręs girtoklį ir taip toliau lietuviškai, vot ir jis reiškia kolioja savo vyrą. Aš iš lovo šokau vos per langą, neišlėkiau, reiškia, iš to sujaudinimo išgirdau lietuviškai, reiškia, kaip sakant, kalbą. Istorinė akimirka. LTSR nebėra. Kokioj formoj ir kaip kas, aš nesvarščiau, bet aš žinojau, kad mano kelias yra į Lietuvą. Atstatėme savo valstybę, sugrįžome į civilizuotą pasaulį, esame pajėgus jame gyventi ir susikurti savo bei vaikų gerovę čia, savo tėvynėje. O koks turi būti prezidentas? Jisai turi būti mandagus, sąžiningas ir geras prezidentas. Vargšam nepadėtų, tai kas gi būtų už to prezidento? Keisti reikėtų.